Žemaitijos ir Klaipėdos krašto tautinės muzikos ansamblių ir orkestrų festivalis pirmą kartą buvo surengtas 2001 metais Gargžduose. Šio miestelio muzikos mokytojos, entuziastės Danguolės Liutikienės iniciatyva. Tą kartą į šventę susirinko 16 kolektyvų. Vienos mokytojos graži idėja netruko virsti visuotiniu muzikiniu judėjimu. Gargždiškių iniciatyvą perėmė Klaipėdos universiteto menų fakulteto tautinės muzikos katedros lektorė, Žemaitijos ir Klaipėdos krašto kanklių draugijos pirmininkė Alvytė Merkelienė, tapusi visų likšalinių festivalių koordinatorė. Neprisirišdamas prie vienos vietos, festivalis keliauja iš miesto į miestelį. Atverdamas tautinės muzikos lobyną, atokiau nuo didžiųjų kultūros centrų gyvenantiems žmonėms. Prasidėjęs Gargžduose, festivalis jau aplankė Klaipėdą, Kretingą, Šilutę, Skuodę, Palangą, Plungę, Šilalę, Tauragę, Mažeikius, o šį pavasarį persikėlė per Marias ir pirmą kartą atvyko į Neringą. Vienuoliktasis festivalis buvo dedikuotas Neringos miesto 50-mečiui, kurį šiemet švenčia neringiškiai. Leiskite man, kaip naujam išrinktam Neringos miesto merui, pasveikinti jūs su šia nuostabia švente ir palinkėti puikaus muzikavimo ir gerų emocijų. Kitus festivalius šis pralenkė rekordiniu dalyvių skaičiumi – 64 kolektyvai ir 530 muzikantų ir pedagogų. Išsiskirstę grupelėmis festivalio atlikėjai koncertavo visose Neringos gyvenvietėse. Juodkrantėje Liudviko Rėzos jūrų kadetų mokykloje festivalio dalyviai, Klaipėdos Juozo Karoso muzikos mokyklos, tautinių instrumentų orkestras ir folkloro ansamblis Šaltinėlis buvo sutikti kadetų rikiuotę priversti paklusti šeimininkų valiai, duoti kadetų priesaiką, po kurios visi gavo mokyklos pergalės ir ženklus. Įkvėpti kadetų dvasios, klaipėdiški muzikantai juodkrantiškiams padovanojo puikų koncertą. Kita festivalio kolektyva, Klaipėdos Stasio Šimkaus konservatorijos liaudies instrumentų ansamblį, Vilos karalienės Luizė terasoje pasitiko šventiškai pasipuošusi namų šeimininkė, Pervalko seniūnaitė Kristina Kriūnaitė. Ne tik žiūrovams, bet ir patiems atlikėjams ant marių kranto atliekama liaudies muzika skambėjo ypatingai. Atrodė, kad jos garsą pasigavo ir pušys, ir paukščiai, ir nurimusios marios. Preiliškiai bendruomenės namų salėje buvo pradžiuginti Klaipėdos Vytauto didžiojo gimnazijos tautinės muzikos ir šokio ansamblio Žemaitukas. Nidos vaikų lopšelėje darželėje Žaliukas mažuosius neringiškius aplankė Gargždų Veiviržėnų skyriaus folkloro ansamblis Veiviržėnė, padovanojęs muzikinę pasaką. Baigiamajam koncertui visi susirinko į amfiteatrą po Nidos katalikų bažnyčios skliautais. Pirmą kartą festivalio istorijoje baigiamasis koncertas turėjo temą ir pavadinimą. Poetiškas baigiamojo koncerto pavadinimas, kaip paukščiai žuvims giedojo, atspindėjo Pamario krašto dvasę. Pasak legendos, nubaudęs žuvis dievas joms atėmė balsą, todėl jos iki šiol yra bežadės ir klausosi prie marių ar jūros giedančių paukščių.
Pamėgdžiodami paukščių balsus, festivalį sveikino šeimininkai – Nidos kultūros ir turizmo informacijos centro Agila folkloro ansamblis atlikęs dainą Taiso giružiai paukštelis Vodba. Koncerto pradžią, kaip buvo įprasta Lietuvos kaime, skelbė ragai. Neringos savivaldybės gyventojai ir kurorto svečiai. Džiaugiamės, kad apkeliavęs didžiąją dalį Žemaitijos ir Pamario krašto miestų bei miestelių, šis tautinė kultūra puoselėjantis festivalis Neringos meno mokyklos iniciatyva atkeliavo į Neringą. Džiaugiamės ir tuo, kad šiame festivalyje dalyvauja itin gausus meno kolektyvų būrys. Mėlėjai, jūsų dalyvavimas šioje šventėje yra didžiulė garbė Neringos savivaldybei ir visai šio krašto bendruomenė. Šiandieną niekas negalėtų paneigti Lietuvos meno mokyklų ir kitų mokymo įstaigų vaidmens, formuojant jauno žmogaus tautinę savimonę bei pagarbą tradiciniai liaudies kultūrai. Todėl galime drąsiai teikti, kad šis festivalis nebejotinai yra susijęs su tarptautiniu mastu pripažinta pasaulio lietuvių dainų švenčių tradicija, nes būtent meno mokyklose ir kitose ugdymo įstaigose yra diegiama meilė liaudies muzikai bei dainai, klojami pamatai šios tradicijos tęstinumui. Nepaslaptis ir tai, kad tradicinė liaudies kultūra šiandieną tapo viena efektyviausių Lietuvos atskirų jos etnografinių regionų reprezentavimo ir kultūrinio turizmo skatinimo priemonė. Kas kitas, jei netradicinės liaudies muzikos bei šokio kolektyvai gali geriausiai atskleisti Europai ir visam pasauliui mūsų krašto savitumą ir kultūrinį tapatumą. Šia prasme neišimtis ir Neringos savivaldybė, nes būtent jos teritorijoje esantis meno kolektyvai labiausiai garsina Kuršių neriją Lietuvoje ir už jos ribų. Thank you.
į kokią svodbą visi susirinkom. Net iš tikrųjų keista, kodėlgi dabar tuos paukščius palei marės traukia. Kodėl jie sutūpė palei marės ir galvelės į vandenį atsukė pačias gražiausias giesmes gėdą. Yra tokia legenda, kad kartą Dievas nubaudė žuvį už nevietoj pasakytą žodį. Sako, dabar tu tylėsi nuo šiol. Tai žuvis ir gyvena tyloje vandens į burną prisisiurbus. Ir jeigu negera širdžiai paukščiai, jiems būtų labai labai liūdna. Tad paukščiai žuvims ir gėda jų gailėdami. O šiandien į Nidą suskrido tokia daugybė giesmininkų. Jau netrukus, kad užšulbės, tai žvaigždės toj vidurdienos pasirodys. Ir dar visokių įdomių, žiūrėkit, tokių albinosų čia pas mus visokių priskrido. Ir štai čia šitoj vietoj, jie toj pradės mums visaip čiulbėti. O mes čia sėdėdami, jūs šį kartą turėsit tylėt, kaip burnoj vandens prisisėmė. Ir būti toms žuvims vandenį, nes dainuot šį kartą jums neišeis. Bet visi pelekėlius turite? Ar turit pelekus? Turite? Ar papliaukšėti mokėsite? Ar mokėsite? Smarkiai. Tai va šitas ir jūsų bus šiandien darbas. Mums gėdoti, o jums pelekėliais plaukšėti, nes esate žuvis. Bet į tą svotvą, aš nežinau, manęs tai kažkaip nieks ir nekvietė. Ar jūs kvietė? Nu, nekvietė. Tai aš manau, pats laikas būtų, kaip ir senovės lietuviai įpratę, paklausyti ragų muzikos, kuri ir kviesdavo, ir perspėdavo, ir gerą ar blogą žinę pranešdavo. Juk ir kviečiame visus atsiverti lietuviškai tautiniai muzikai, gimusiai giliai sieloje, paveldėtai iš protėvių ir nuėjusiai ilgą raidos kelią nuo vienabalsės melodijos iki sudėtingo polifoninio kūrinio. Bet nesvarbu, koks žanras, nesvarbu, koks instrumentas, vos tik išgirsti pirmus balsus ir jau žinai, tai Lietuva. Pradedame didįjį ansamblių ir orkestro koncertą ir jį pradės skudutininkai. Šiandieną į Neringą atvažiavo 50 skudutininkų. Skudučiai iš tikrųjų instrumentas, kuris turbūt labiausiai pakartoja paukščių balsus. Piemenėliai vakarais išsidrozdavo iš to šelių savo dudeles ir šitaip vieni kitus linksmindavo. Bet lygiai taip pat kaip paukščiai. Po vieną jie negali gėdoti, viens užgėda, čia žiūrėk, antras ir trečias ir ketvirtas ir jau visas orkestras, taip ir skudučiais grojama, tik tai kartu, tik tai būryje. Thank you.
mažieji kanklininkai. Jų čia scenoje šiandien 155. Iš tikrųjų reikia paploti. Tradicinės kanklės žinomos daugelyje Lietuvos regionų ir Žemaitijoje, ir Suvalkijoje, ir Aukštaitijoje. Iš tikrųjų tai Žemaitijoje dar buvo skambinama iki 20 amžiaus pradžios kanklėmis. O 17 amžiuje dar vienas istorikas tyrinėtojas knygelėje Prūsų lietuvis rašė, kad yra linkęs augti, groti, dainuoti, kanklės, triūbas, smuikas turi jam dažnai skambėti. Koncertą tęsia birbydininkų ansamblis, kuris šį kartą nenusiteikęs mūsų graudenti, o linksmai groti. Nes kai susirenka birbydininkų daug, tai jau liūdesio nebelieka nei kvapo. Thank you.
čia ateis 120 kanklininkių, kurios pagros mums nuostabiausias melodijas, kurios galbūt ne tiek primins mūsų paukščių balsus, kiek upelio čiurlenimą, kiek kitą gamtoj girdimą muziką. Thank you.
šią mūsų sceną ateina visas jungtinis Žemaitijos ir Klaipėdos krašto tautinių instrumentų orkestras. Festivalį sudarinėjusi viena iš organizatorių, Neringos meno mokyklos mokytoja, metodininkė Irena Kisarauskienė, stengiasi parinkti tokius kūrinius, kuriuose būtų vandens, gamtos, paukščių motyvai. Repertuaras, pasak Irenos Kisarauskienės, buvęs sudėtingas, tačiau jį įveikė visi dalyviai. Todėl galima sakyti, jog meninė festivalio kartelė yra pakelta. Turėtumėm dėkoti bene 60 pedagogų,
kurie išugdė daug muzikantų, kurie tęsė savo muzikinę karjerą. Bet visų šią dešimt šiandien čia nepakviesim. Šiandien norėtumėm pakviesti keturis iš jų. Tai profesorių Vytautą Tetenską, Klaipėdos universiteto lektorė Algytė Merkelienė, Ventos muzikos mokyklos mokytoja Vidmantą Virbicką ir Palangos Stasio Vainiūno muzikos mokyklos mokytoja metodininkė Jurgita Petkutė Marcinkienė. Kodėl ne visiems 60, kodėl tik tai jiems? Šie pedagogai yra ne tik tai ugdytojai, tai yra kūrėjai. Jų kūriniai buvo įtraukti į festivalio programą. Jie daro aranžuotes, orkestruotes ir kūrė naujus muzikinius kūrinius. Tad labai norėtųsi, kad ta muzikinė dvasia, tas paukštelis, kuris įčiulba į jūsų galvas pačias gražiasias melodijas, niekada, niekada neišlėktų. Tad dovanojame jums po simbolišką, neringišką inkilą ir prašome tos kūrybinės dvasios, to kūrybinio paukštelio apsistoti jame ir ilgai, ilgai mus visus, visus džiuginti. Ačiū, ačiū, ačiū jums. Taigi auksinės paukštės nominantus Žemaituko ansamblį Klaipėdos Stačio Šimkaus konservatorijos dėstytojo Vytauto ir Vidos Zelenių vadovaujama. Tad kviečiame mielus Zelenius, kad turėtų paukštę savo namelį, savo lizdelį ir jame labai gerai jaustusi, labai... Ai, 30 metų. Kad tas paukštelis gyventų dar 30 metų ir mus visus linksmintų. Ačiū labai. Ponė Milda Domalienė kviečiame, Žemaituko ansamblio vadovą. Tai va čia ta aukso paukštė turi gyventi, ar ne? A jums 30. Tai aukso paukštė turėtų dar kartą atliekti. O jums daug dievės sveikatos, nes jūsų ansamblis yra tikras Žemaitijos ambasadorius. Kiek žinau, jūs visi ten ir šokat, ir grojat, ir dainuojat. Nėra pas jų, kurie vienus tik tai darbus daro ar kitus. Tai jums kūrybinės sėkmės ir tikrai dar kartą pasimatysim tikrai čia. Ačiū labai. Ir dar vienas inkilėlis keliaus ko gero į Gargždus, kur yra... Iš kurių ir šiandieną tikrai, kiek aš žinau, nedalyvavo Viktorija Latožaitė. Bet tai yra debiutantė festivalio ir jai labai norėtumėm, kad perduotumėt tą inkilėlį, kas iš Gargždų yra, kas galėtų perduoti. Ir paprašytumėt to inkilėlio, kad priimtų šitą kūrybinį paukštelį, kad jisai neišlėktų, kad ilgam ilgam atsiliktų Gargžduose. Mes tokį lyg savotišką nominaciją įsteigėme jaunimą. Viktorija daugelį metų buvo eilinė kantrininkė, va kaip šis sėdičios visus mergaitės. O šiemet jinai atvažiavo su savo kolektyvu. Da, šį kartą šiandieną taip tik laiko egzaminus, tai yra magistrantė muzikos akademijos. Ir už tai, na, kaip jos kolegė perdodam, kad neišskristų iš Pamario krašto, kad nutrūktų, susuktų lizdelį ir apsigyventų ilgam. Taigi visi inkilėliai išdalinti, beliks šitie mūsų albinosams kažkokių kitų lizdų ieškotis. O dabar labai norėčiau pakviesti per žodį Lietuvos liaudies kultūros centro vyresnė specialistė, Vilniaus pedagoginio universiteto dainų ir šokių ansamblio Šviesa meno vadovė, gerbiame Jolantą Kiselytę Sadauskienę. Sveiki, mėlėji. Klaipėdos kraštas, nepaprastas kraštas. Jisai
Lietuvos kultūra turi būti dėkinga jam. Štai ką padėjo saugoti kalbą, raštą. Kalbant apie lietuvių liaudės muziką, muzikinį meną, tenka pastebėti, kad vakarų Lietuva papildo jį savita, būdinga šiam kraštom muzikinė raiška. Aš šiandien stebėjau šį gražų koncertą, žiūrėjau į šį didelį būrį atlikėjų nuo mažiuko, nuo darželinuko iki studento, iki mokytojo ir buvo, kai taip jautriai, paprastai ir darniai išreiškintis grojimu savo meilę kraštą. Ačiū Jums, žaviuosi Jumis. Žaviuosi labai Klaipėdos krašto liaudininkų bendruomenė, kuri yra tokia susitelkusi, sugeba susiorganizuoti ir rodyti tokius gražius renginius. Šį kartą tai yra 11 kartas. Visada didžiausia našta tenka tiems, kurie jį ruošė. Šį kartą didžiausia našta teko gerbiamai mokytojai Irenai. Ir Liaudės kultūros centro vardu, direktoriaus vardu, Sauliaus Liausios vardu, labai noriu dėkoti už tokį gražų renginį šį. Ir noriu padovanoti gražų albumą iš 2009 metais vykusios dainų šventės. Dar kartą ačiū. Dar truputėlį kantrybės. Dabar kviečiu Neringos meno mokyklos mokytoją Vilenę, būsimąją direktorę, kių minučių tarti keletą žodžių. Ir dabartinė direktorė Audronė. Labas vakaras visiems. Labai labai džiaugiasi visa meno mokykla, kad į šį gražų kraštelį atvyko tiek daug įvairaus amžiaus dalyvių. Jūs atvežėte šilumą, jūs atvežėte šviesą. Ačiū labai jums visiems. Bet šito gražaus renginio nebūtų be mūsų rėmėjų. Tai todėl mes labai norėtumėm padėkoti visiems rėmėjams. Tai Neringos meno mokykla dėkoja generaliniam rėmėjui Neringos savivaldybės administracijai už pagalbą ir paramą organizuojant 11 Žemaitijos ir Klaipėdos krašto tautinės muzikos ansamblių ir orkestrų festivalį. Ačiū labai. Taip pat generaliniam rėmėjų akcinė bendrovė Smiltynės perkelą, kuri mus visus perkelė nemokamai šito keltu. Paplokime jiems. Taip pat Preilos ir Pervalkos bendruomenės namų vyriausiai specialistai Editai Radzevičienei, kuri taip gražiai priėmė Preiloje visus dalyvavusius. Taip pat Klaipėdos universiteto televizijos direktoriui Romui Pletkauskui, kuris įamžins labai labai gražų šitą renginį. Taip pat Juodkrantės Liudviko Rėzos jūrų kadetų mokyklai, kuri priėmė ir labai džiaugiasi, kad šitoje mokykloje galėjote pakoncertuoti. Ačiū. Neringos meno mokykla labai dėkoja Klaipėdos krašto liaudės instrumentinės muzikos draugijos kanklės pirmininkei Algytei Merkeliniai. Labai labai dėkojame Nidos kultūros ir turizmo informacijos centro Agila direktoriai Reginai Kondraškinai ir visiems darbuotojams. Ačiū labai, paklokime, kurie taip šiltai priėmė, leido užleido patalpas ir padėjo visokeriopui. Ačiū. Taip pat Vilai karalienė Luizė Pervalkoje, kas koncertavo, buvo labai labai patenkinti. Ačiū karalieniai Luizai. Individualiosios įmonės Senasis Uostas direktoriai Stepanidai Kuznecovai, kuri taip pat labai skaniai maitina visus. Individualios įmonės Kuršiai direktoriai Gražiniai Starkuvieniai.
tai nesimato, bet paplokime jiems būtinai. Individualiai Romo Šležo įmonėje Marių laivai, kuri vadovus plukdė šiandieną labai gražiamis mūsų Marėmis. Uždarai akciniai bendrovėjai Viglė, kuri išleido labai gražius lankstinukus, visus plakatus. Paplokime. Nidos lopšelį darželio Žaliukas ir jos direktoriai Joanai Mažeikieniai. Ir taip pat juodkrantiškiai Aldonai Balsevičiniai. Čia buvo darželio direktoriai Joanai. Ačiū labai. Ačiū jums visiems labai. Noriu priminti, kad visi remėjai maloniai kviečiami į pasibendravimą Kuršio kavinėje po šio koncerto. Taigi nepasididžiuokite, ateikite, ten jūs esate tikrai labai laukiami. O dar truputėlį kantrybės, dar kviečiu trumpam žodžiui Neringos savivaldybės kultūros skyriaus vedėją Narūną Lendraitį. Labas vakaras, mėlyjei. Nežinau, kaip čia kalbėti, kad labai nenusibosti, todėl pasistengsiu kalbėti trumpai ir iš širdies. Deja, taip jau surėdytas gyvenimas, kad viskas po šią saulę turi pradžią ir pabaigą. Taip ir šis liaudininkų festivalis, kaip vėjas, kaip geras gūsis tautinės kultūros atėjęs šią Neringą, deja, baigėsi. Norėtųsi, kad tokie renginiai tęstųsi ne valandą, ne dvi, ne dieną, o savaitės ir galbūt daugiau. Deja, nieko nepadarysi. Taip jau pas mus yra viskas sudėliota. Žinoma, kiekviena šventė yra didžiulis džiaugsmas žiūrovams, kiekviena šventė yra didžiulis džiaugsmas ir šito šventės dalyviams. Aš tikrai labai norėčiau, kad jūs dar kartą paplotumėt štai šiem jauniem žmonėm, kurie sėdi už mano nugaros. Tai yra mūsų tautinės kultūros ateitis, tai yra galų gale pasaulio dainų švenčių tradicijų testinumo užtikrintojai. Tikrai, nuo jų, ko gero, viskas ateity ir priklausys. Na, o dar norėčiau padėkoti žmonėm, tiem, kurie dirba su jaunimu, tai yra pedagogams. Iš tikrųjų, jūs atiduodate daug nematomo darbo. O mano misija šiandieną yra labai paprasta. Aš noriu įteikti jums Neringos savivaldybės mero padėkas. Noriu įteikti padėkas Neringos meno mokyklos atstovams. Visų pirma, noriu tarti didelį ačiū Irenai Kisarauskiniai. Kviečiu ateiti čia. Taip pat noriu pakviesti čia, noriu sakyti tribūną, ne į tribūną, bet čia į priekį, savo gerą bičiulį, kapelos Joldija vadovą ir meno mokyklos pedagogą Lauryną Vainutį. Ačiū ir tau, Lauryna. O taip pat noriu padėkoti dabartiniai meno mokyklos direktoriai Audronei. Taigi dar kartą ačiū jums, mėlyjei. Ačiū meno mokyklos kolektyvui už tą iniciatyvą, už tą idėją ir žinoma už jo sėkmingą įgyvendinimą. Tikimės, kad šis kartas nors ir buvo pirmas, bet tikrai ne paskutinis. Ačiū. Ačiū, Narūnai. Na kągi, mylėjai, ta paukštelių svodba jau kaip ir į galą. Taigi kviečiame Neringos meno mokyklos atstovus perduoti šio festivalio simbolį naujiems šeimininkams. Nes jo skrydis Neringoje skaičiuoja paskutines minutės. Tai va matot, viskas prasidėjo nuo 2 muzikantų, o dabar 500. Tai kas čia bus toliau? Sukam antrą ratelį.
pasibaigė kaip ir Neringoje 11. Tai dabar antrą ratelį sutiko priimti ir toliau tęsti tą sukinį vėl mūsų pirmtakai Gargždai. Suktųsi gražiai, kad negirgždėtų, kad nekliūtų. Tik pakvietų. Paukščiai pagėdojo, žuvis paplojo ir dabar visi sakom ačiū ir iki kito karto. Įdomu tai, kad iš 60 pedagogų festivaliui rengusių atlikėjus absoliuti dauguma Klaipėdos universiteto auklėtiniai, kuriems festivalio idėja yra labai brangi. Dalyvavimas kasmetinėme festivalyje yra pedagogų profesinės garbės reikalas. Renginys pasisekė labai puikiai. Oras, pats Dievas mus mylėjo, liaudininkus visus. Ir įspūdžiai vaikams labai patiko šitas rojos kampelis. Esam patenkinti, organizacija puikiai, esam dėkingi organizatoriams. Ką norėtų palinkėti sekantiems tarą? Sekantiems irgi linkime stiprybės, ištvermės ir ruoštis visus metus, ruoštis priimti tokį gausų liaudininkų būrį. Aišku. Kelintas festivalis jums? 11. Mes dalyvaujam. Dalyvaujam kiekviename festivalyje. Džiaugiamės šito festivaliu. Labai puikus. Puikiai organizacija. Kaip mano, ką jis duoda vaikams? Tai čia labai, labai tikrai daug ką duoda. Tai ugdo tautinį sąmoningumą, ugdo tautinę kultūrą ir labai tikrai duoda auklėjimą ir reikšmę. Šiais metais atšventėm kovo mėnesį 30-metį. Esam tautinės muzikos šokio ansamblis Žemaitukas iš Klaipėdos Vytauto Didžiojo gimnazijos. Aš esu vadovė Milda Damalienė, viena iš vadovių. Mes jau gyvuojam, kaip sakiau, 30 metų. Labai aktyviai koncertuojam, apkeliavom beveik visą Europą. Šalis, nežinau, ir Skandinavijos, ir Europos galima būtų vardinti ir po kelis kartus taip pat pabuvojom ir Japonijoje. Dalyvaujam pasaulio muzikos ir šokių festivaliuose, tarptautiniuose konkursuose, esam tarptautinių respublikinių konkursų laureatai. Šiaip turim vaikų dabar šiuo metu ir tai panašiai sviruoja iki 30, 25-30. Visi vaikai eina pas mus užsiminėję po pamokų. Tai yra jų laisvalaikis, jų laisvas laikas, jų kaip mokyklos vadinas papildomą ugdymo veiklą. Ir turim sukaupę nemažą instrumentinę bazę ir galime įrodome ir populiariname tiek archajišką lietuvių muziką, tiek kompozitorių sukurtus kūrinius ir taip pat lietuvių liaudės instrumentus nuo archajiškiausių iki patobulintų. O dabar norėčiau šiandien paklausti jūsų nuotaikos po šiandieninį festivalį. Kaip jums atrodo šis festivalis? Šitas festivalis yra 11, mes gal kokiuose dviejuose nebuvom dėl koncertinių grafikų sutapimų, o šiaip dalyvaujam ir stengiamės visuose dalyvauti, o festivalis mums Nidoj labai visi labai norėjo, aišku, dėl gamtos, dėl visko labai džiaugiamės gerų, gražių orų, o šiaip festivalis paliko labai gerą įspūdį su labai gera organizacija, su vadyba, su managementu, ir kūriniai patiko. Ir, nežinau, man paliko gerą įpūdį. Sekančiam festivaliui Gargžduose? Festivaliui palinkėčiau, reikia aišku tik eiti tolin, garsin ir gerin, ir gausin, ir man atrodo, pasižiūrėsim, pasimsim tai, kas buvo geriausia, ne tik iš šito, bet ir iš tų visų kitų festivalių. Man atrodo, padarysim tikrai gražų festivalį. Kaip jums lygis muzikantų, paaugo nuo praėjusio festivalio, ar ne? Aišku, kad paaugo skaičium, dabar aš tiksliai nepasakysiu skaičius, bet iš tikrųjų tai skaičium paaugo. Ir turbūt antras kartas per visų festivalių istoriją, kad koncertas vyko lauke. Tai irgi labai gražu ir Dievulis davė labai gražų orą, kaip matot, ir dabar dar saulutė šviečia.
O turbūt, aš pasakyčiau, buvo gal per mažai repeticijų, galbūt truputėlį reikėjo daugiau mikrofonų. O šiaip tai reikia džiaugtis ir sveikinti, kad Nida priėmė tam gražiausiam Lietuvos kampelį mus ir kad festivalis įvyko. Tai yra didžiulis nuopelnas Nidos meno mokyklos ir jų mokytojų Irenos Kisarauskienės ir Lauryno Vainučio. Tai yra labai gražu, labai džiaugiamės ir daug dieve, kad tie festivaliai vyktų ir vyktų ir vyktų. Kiek tik jų bus, dar kol mes sveikato turėsim, važiuosim, o kaip mes nebeturėsim, tai mūsų mokiniai tą darys. Tai apie šį festivalį mes jau šiandien daug girdėjom. Dabar norėčiau paklausti, vadovės dar, ką palinkėtumėt dabar Gargždų festivalį? Gargždų festivalį palinkėčiau be abejo kokybės ir kiekybės, kad kiekybė irgi gal dar pagausėtų. Nes labai smagu, kada šitoks didelis būrys ir tie vaikai taip džiaugiasi vieni kitu, nes mes girdėjom netgi prasidėjus koncertui, birbinininkai kažkur tai groja, jie negali nurimti, jie repetuoja, jie džiaugiasi tuo, ką jie daro. Taigi ir Gargždų festivalį labai norėtųsi, kad būtų jisai sėkmingas, kad visi vaikai su noru atvažiuotų, ką jie visą laiką taip ir daro, ir kad tas festivalis pratestų tą tradiciją ir jisai tą tradiciją nenutrūktų, mano, svarbiausia. Kaip pasiteisino? Galbūt Gargždai turi slėnių, kur mes... Turi, be abejo, turi. Laukia pasiteisino, tačiau reikia žinot, kad tai bus laukia, nes jau mums reikalingas tada atrinkti kitokį repertuarą truputėlį, nes dabar buvo lyg ir subtilokas repertuaras, laukia jis truputėlį kai kur išnyko. O jeigu būtų salė, jis būtų visai kitaip gal suskambėjęs, bet vis tik tai gražu buvo, džiaugiamės ir linkim tam festivaliui gyvuot ir nepražūt, kad testusi, kaip profesorius sakė, ta tradicija ilgai, ilgai dar. Na, gandu, kad toks vyksta, girdėjau, bet pati nesu buvusi ir negalėčiau nieko lyginti. Bet aš lygint galėčiau visos Lietuvos mastu, kad iš tikro tokių festivalių, iš viso liaudės instrumentų, orkestrų, ansamblių, festivalių yra vienetai. Ką aš dabar, reiškia, atėjus į Liaudės kultūros centrą, pradėjau žiūrėti renginius ir kiek jų yra, ir kaip yra Lietuvoje pasiskirti, ir kaip, iš tikrųjų yra vienetai. Ir vienas iš tokių būtent yra va, tas Klaipėdos krašto. Ir matau aš, kad tai yra 11 metus vykstantis, tai yra tikrai apimantis, na, ne tik tai savo regioną, bet jisai toks smagus tuo, kad ir regioną, gal sakykime, apimantis, bet labai šaunus, kad jisai labai daug dalyvių apima. Reiškia, ir tą visas tradicinės kanklėles, ir skudučius, ir tas koncertinės kanklės, ir birbinių ansamblius, ir šita, ir liaudės instrumentų orkestros. Na, be abejo, mus visada nerimauja vienas dalykas, kad vis dėlto liaudės instrumentų orkestrai ir grojantis liaudės instrumentų orkestrais vis dėlto lieka arba priklausomybė jų yra švietimo sistemai. Tai mums kaip liaudės kultūros ir man, vat, liaudės kultūros centro darbuotojai, tai man baisiai norėtųsi, kad labai norėtųsi, kad iš tos grandies, kuri reiškia, sakykime, mokyklinė, va, ta muzikos mokyklų vidurinė ar reiškia dar konservatorija kažkaip išauktų į kultūros centruose, kada testų ir suaugę žmonės tą muzikavimą, sakykime, tą liaudės instrumentai. Šito mes va, yra didelė, didelė, na, vienetus galėtume suskaičiuoti kaip skriaudžių, kanklininkių, reiškia, va, ansamblį, tai yra vienetai. Vis dėlto viskas remiasi švietimo sistemą. Tas, va, nerima kelia. Gal palinkėti, ten vietinio dabar jau garžduosi. Galbūt, bet šį kartą labai norėjusi, iš tikrųjų labai norėjusi pažiūrėti, kokio jisai yra didumo, kaip jisai atrodo, koks jisai savo repertuaru, kuo jisai yra, koksai, kiek čia tų dalyvų, kiek čia jisai, kiek ploto, kiek tų kolektyvų apima ir tikrai. Galbūt, na, palinkėčiau iš tikrųjų laikyti tą tradiciją. Tą tradiciją, kuri iš tikrųjų, na, labai reta, ką aš atėjusi pamačiau. Ruošiu jaunasias kanklininkės tiek tradiciniam kanklim, tiek koncertiniam kanklim. Tai mes dalyvaujame šitam festivalį gal kokį 8 kartą, nors jau yra 11, gal ne visada tenka dalyvauti, bet iš tiesų spalvos festivalio, nu visos labai skirtingos tos spalvos. Galbūt va šitas festivalis buvo daugiau masinio grojimo, kada visi muzikantai kažką išmokė, susibėga, kaip paukščiukai, kaip sakė labai gražiai režisierė, susibėga, pačiulba, pagroja ir išsiskiria. Kiti festivaliai buvo galbūt tokie mažesni, jaukesni, kada kiekvienas kolektyvas galėjo savo spalvą parodyti, savo
instrumentinė spalva galbūt labiau, arba mokytojų įdėta darbą kaip ir. O tai kas yra geriau, niekas negali pasakyti. Atrodo, ir taip gražu, ir taip gražu. Svarbiausia mumi būri susilėkti, nes mūsų Klaipėdos krašto liaudininkai yra išties toks kaip kumštis, pasakyčiau. Kur mes einam, ten einam visi draugė, susikibę ir iš vienos idėjos. Kas yra labai puiku. Kaip šiandien festivalis pasiteisino? Aš manau, kad visada pasiteisina, nes mokiniai yra gabus prisitaikyti. O kiek ta gamta, kiek tas vėjas ir saulutė mums čia ar padėjo sutrukdė, tai čia tik tai žiūrovams spręsti. Yra. Palinkėtumėte? Palinkėčiau. Galbūt vat Gargždai perima mūsų, sugrįžta į Gargždus. Ir tas rūpintojėlis, kurį jie gavo, ta mokytė taip meilį jį paėmė, nes jinai jį išleido patį pirmąjį. Ir tas sugrįžtuvės vaitais Gargždus norisi, kad vėl įgautų tą stabilumą, pagrindą, kokį tą bendrą pagrindinę idėją, kokį ir buvo užmanyta. Vat norisi, kad susimobilizuotų ir būtų ta idėja, kokia ir buvo numatyta vėl iš naujo. Thank you.